Sveiki visi. 7 įrašas apie mano kolekciją. Taigi noriu pradėti nuo štai šito servizo, kuris visai netyčia taip susirinko štai į tokį rinkinį, nes pačioj pradžioj buvau sugalvojusi, tiesiog nužiedžiau tris arbatinukus ir labai norėjau atkartoti tų, kuriuos turiu 2 ąsotėlius, tą būtent vandens takelį, kad tas lašelis grįžtų atgal. Bet aišku, nepavyko. Ir va dabar kas liko šitas arbatinukas ir su dobilais, sekantis buvo su žemčiūgais, tais vadinamais pelėžirniais, ir trečias buvo būtent išskirtinis aplamai karšto vyno servizas. Tai dabar, kaip sakau, puodeliai išsipardavinėjo, ar tas arbatinukas, ar kavinukas, kaip čia jį pavadinti, liko. Ir liko jisai mano kolekcijai ir kaip matot, jis yra šitokiam išpildyme taip pat yra unikalus. Vienoj pusėje saulė, kitoj pusėje mano tasai jaunas kavalierius mėnulis, ar ne. Žemiau matot tą mano simboliuką, būtent simbolį. Matysit ant kitų ąsočių, taip pat jisai yra daug kur panaudotas, gyvybės simbolį, aš jį vadinu gyvybės simboliu. Tasai būtent gyvybės juosta, ta prasme, ne gyvybės simbolis, o gyvybės juosta. Ir būtent iš dangaus jisai ir krenta ta visa gyvybė pas mus. O štai šitie puodeliai atsirado visiškai netyčia, kai jau buvau nusprendusi, kad dirbtuves uždarysiu. Tai pradėjau galvoti, ką čia man dar reikia nusižiest, ką dar reiktų pasidaryti, kad ateityje kažkur gal reikės, ar ką. Tai būtent šie puodeliai iš dalies ir įprasmina mano pačią specialybę, nes specialybė, kai aš stojau Kauno taikomosios dailės mokyklą, buvo keraminių gaminių išpildytojo specialybė. Tai ką tai reiškia, kada tu gebi atkartoti tarkim, čia yra puodeliai, kurie yra šablonuoti, žiesti rankomis, bet taikant prie šono šabloną, ir jie, kad ir rankom daryti, jie atrodo tarsi lieti iš formų, ne, jie atrodo lyg būtų vienodi. Tai jeigu imant tą mano diplominės servizas buvo taip pat arbatos ir tie puodeliai sutapo su šituo būtent ąsotėliu. Ir jeigu pažiūrėt lėkštutes, tarp kitko irgi, jos yra savam išpildyme, tokiam išpildyme, jos yra unikalios. Tas įmerktas kampučio kampas, tas pats merkimo, sudarė tokį įdomų raštą savotišką, ir jisai nėra tiesi, tarkim, juosta, ne, o gaunasi su tokiu grioveliu. Ir būtent šitokie tie puodeliai pas mane yra irgi unikalus, tas jų yra išpildymas. Gaila, kad negaliu parodyti jums karšto vyno servizą, jisai šiuo metu yra Dubline. Buvau suplanavus jį parduoti, bet kažkaip pastebėjau, kad jeigu kažkas tai, nenori būti parduotas, ar ne, ir jisai niekaip iš gyvenimo mano neišeina, jisai tarsi, kažkas, vienus parduodi, tai tiesiog, o kiti sako, negalima parduoti. Kažkaip ir neparsiduoda, ir bandžiau visokiais būdais parduoti. Ir nieko, jis tarp kitko yra labai gražus ir unikalus servizas. Nežinau, gal pavyks vieną dieną jį parduoti. Kažkaip tai žiūrėsim. Gyvenimas parodys.
O dabar noriu pristatyti visiškai kitokią techniką. Tai yra, kaip matote, yra absoliučiai juodoji keramika, jis yra degtas ne lauže, bet jis yra degtas specifiniai juodosios keramikos krosniai. Tai vat šitie indai yra kolekcijai pas mane ne šiaip sau, yra vat vienas iš 2 ąsotėlių, tai vat šita forma yra pas mane, jisai unikalus. Tai vat ne šiaip sau pasilikau, viena iš tų 2 priežasčių tai yra būtent juodosios keramikos meistras, kuris gyvena Merkinėj, keramikas Petras Pretkelis, pas kurį mes atlikome praktiką po 1 kurso. Ir būtent šis meistras išmokė mane žiesti. Buvo labai tokia įdomi situacija, kada jisai mane pasisodino ant staklio ir sako, sėskis, iš tave, sako, pamokysiu žiesti, sako. Tai vat ir jo dėka visas mano tas kūrybinis kelias 20 metų buvo būtent indai yra žiesti. Šio meistro dėka aš tapau žiedėja. Tai va čia matot antrą egzempliorių, irgi toks fainuolis, irgi unikalus. Kaip sakau, mano kūčių stalo aguonpienio karalius, jame visada yra aguonpienis per kūčias. Ir žinoma, čia nėra tie ąsočiai, kurie, tarkim, buvo padaryti pas tą meistrą, ne, būtent to meistro, va tasai jų pateikimas, man labai patiko jo rankenos. Jis labai įdomias jas padarydavo ir padarydavo tą ąsotį išskirtiniu. Tai vat man vat ir patinka iš jo tas toksai prisiminimas, kad jisai mėgo daryti kitaip negu tradiciškai. Tai vat šitie darbeliai būtent byloja apie tai, kad man yra tekę truputuką padirbti Rietavo senelių namuose, buvo atidarytas toks keramikų, nežinau, ten cechelis, toks, nežinau, dirbtuvėlis. Ir truputį dirbau ir vienos kolegės dėka, kuri būtent anuomet dirbo su juodąja keramika. Jinai man išdegė juos ir todėl aš turiu va tokią puikią galimybę juos turėti šiandieną savo kolekcijai. Tai vat, sekantis darbelis būtų toksai labiau suvenyras. Jisai yra būtent jau karjeros toj pabaigoje liko nedaug molio. Ir matot, čia yra atskiros keramikos detalės suklijuotos ant medinės lentutės, ant plokštės, ant medinės lentos tiksliau, ne plokštė, čia yra tikras medis. Ir būtent matot, čia apačioj tą mano iliuzinę plokštę. Turėjau likusią saulutę, va šitą irgi, nežinau, darytą prieš kokį 15 metų, tiesiog bandžiausi visokius variantus ir virš jo matote balandį, kuris buvo kurtas jau paskesniems, jau paskutiniams darbams, turėjo ten vieną funkciją atlikti. Turėjau aš juos ar 3 tos balandžius, bet jie man niekur niekaip neįsipaišė, liko, galvoju, ką čia reikia jiems prikurti ir vat sudėliojau tas detalės, 3 sudėjau į krūvą, žiūriu neblogai ir va šituos irgi prikūriau atskirai. Taigi šitas vaizduojamasis toksai suvenyras, jisai kabantis ant sienos, taipogi yra visiškai pas mane unikalus. Ir dar noriu šiandieną pristatyti tokį, jau visai yra visiškai vaizduojamasis menas. Čia yra pano. Ta mažoji versija, kaip čia vadinti ją, jisai yra, iš vienos pusės jisai yra eskizas,
kurį grynai dariau pasižiūrėti, kaip jisai man išdegs, ta forma, tas suklijavimas visas sekančiam darbui, kurį vėliau jums parodysiu, pristatysiu. Taigi čia toks ir lyg eskizas, lyg ir vat gavosi netyčia visai. Va šičia matot, viskas taipogi yra išraižyta, tas mano žemės, turtingos žemės fragmentas. Ir tas vat būtent dangaus fragmentas. Ir čia yra viskas raižyta ir yra dekoruota, dekoravimo dažais. Tai kaip sakant, tas grafito plus pusiau majolika, ar ne? Centrinis paukštis, tai kaip čia visi galit spėti, tai yra laimės paukštė, kuri būtent yra, man atrodo, dirbtinio intelekto versija. Nenorėjau gaišti laiko, iš tikrųjų parsisiunčiau keletą tautų pavyzdžių. Truputuką reikėjo pakeisti tas smulkės detalės, pačią uodegą reikėjo truputį pakeisti ir va šitą vietą. Nes būtent kai reikia išraižyti smulkias tokias detalės, ne taip yra paprasta. Tai va tokiam išpildyme šitas darbelis irgi iš vienos pusės eskizas, iš kitos pusės turiu nuosavą laimės paukštį. Jis taipogi yra unikalus. Antrų tokių nei aš dariau, nei ten kažkokių minčių buvo. Tai vat. Toks šiandienos pristatymas. Susitiksime sekantį kartą.